Labadiena, čia Kauno dienos studija ir šios laidos svečias Kauno miesto poliklinikos vadovas Paulius Kibiša. Sveiki. Labadiena. Su gerbiamu Pauliumu pakalbėsime apie vakcinavimą, bet prieš tai neparuoštą klausimą norėjau užduoti apie kaitrą, jūsų kaip mediko. Kaip sakykit, yra kažkokių tai būdų prie jos prisitaikyti, įprasti ar kaip saugoti savo sveikatą? Ar tiesiog priimti filosofiškai? Aš stengiuos priimti filosofiškai, tai turbūt seni senoviniai metodai, tai daugiau skysčių, saugotis lengvi drabužiai šviesus, saugotis karštų vietų, atokaitos. Svarbu neperkaisti, ar ne? Taip, neperkaisti, stengtis vengti vidurdienį kažkokio sunkaus fizinio darbo, jeigu galima išvengti. Ir viskas. Mūsų organizmai vis tiek, ko gero, kaip lietuvių, nelabai įpratę prie tų karščių, bet jau panašu, kad klimatas diktuoja savo sąlygas ir teks įprasti prie jų. Mažiau įpratę negu kitose platumuose gyvenantys žmonės, bet jeigu prieš keletą ar keliolika metų, aš atsiminu, kai viršydavo vienai dienai 30 laipsnių, tai būdavo visur triukšmas, skandalas, kad svieto pabaiga, visi išmirs, visi neišlaikys. Dabar kelintą jau čia savaitę virš 30 ir kažkaip tai viskas gyvenimas liktai normalia vaga juda. Tai nu, žmogus turbūt vienas iš labiausiai prisitaikančių prie visko rūšių. Bandom prisitaikyti ir prie COVID-o. Daugeliu jau pabodusi tą temą, bet niekur nuo jos mes nepabėgsime ir tai rodo pastarųjų dienų skaičiai, vėl augimas, vėl kalbos apie ketvirtą bangą. Kaip jūs vertinate situaciją? Tai taip pat vertinu. Aišku, kad šiai dienai Lietuvoje yra turbūt apie tik 50% populiacijos pasiskiepę. Galiu pasidžiaugti, kad kauniečiai iš didžiųjų miestų skiepijasi daugiausiai. Mes 5% punktais lenkiam visą laiką Lietuvos vidurkį ir bent 1-2 punktais lenkiam kitus didžiosius miestus. Tai šitoje vietoje labai reikia pasidžiaugti kauniečių sąmoningumu, tikėjimu mokslo grįsta medicina ir na, tai yra prisitaikymas, reiškia, kauniečiai geriausia prisitaikė prie besikeičiančių sąlygų. Prie aplinkybių, kaip prie kaitros, taip ir prie COVID-o tenka taikytis. Ambicingas planas iki mindauginių 70% paskiepyti, aišku, žlugo. Apskritai tas 70% vakcinacijos, populiacijos, vakcinuoti populiacijos, ko gero dabar atrodo, na, kaip siekiamybė, kaip jau labai gerai būtų, jeigu tiek būtų pasiskiepiję, ar ne, žmonių? Absoliučiai. Kai prezidentas lankėsi mūsų vakcinavimo centre Ledo rūmuose, tai mes buvom paskaičiavę, kad jeigu būtų tiek vakcinų, kiek mes ten galim išskiepyti, tai mes būtumėm, man atrodo, dar gegužės pabaigą ir birželio vidurį būtumėm pasiekę tuos 70%, bet tuo metu, kai trūko vakcinų, niekas negalvojo apie kitą dedamą šitos likties, kad priklauso, kiek žmonių nori skiepytis, kiek norės skiepytis. Na ir va dabar šiuo metu šiek tiek pradėjom buksuoti, tai norėčiau pasinaudoti jūsų eteriu ir pakviesti žmonės netidėlioti, negudrauti, nebūti patiems savo daktarais, o jeigu yra galimybė dabar, yra visiems galimybė eiti ir skiepytis kuo greičiau, nes iš tikrųjų ateis ruduo, visi koronavirusai yra pakankamai sezoniniai, tą pačią pamoką mes matėm pernai, kai visi džiaugiamės vasarą, kad pasibaigė pandemija, o niekur jinai nepasibaigė, ateis ruduo ir turint likusią 50% populiacijos nepasiskiepijusią, taip pat turint judėjimą tarp šalių, judėjimą pačioj Lietuvoje, juk ne visi rajonai taip gerai skiepėsi kaip Kaunas. Tai tie žmonės važinės, tas virusas plis ir aišku, žmonės sirgs. Tai šitoje vietoje, ką galim protingiausia padaryti, tai aišku, laikantis visų kitų reikalavimų, kaukės, atstumai, vėdinimas, taip toliau, pagrindinis dalykas yra skiepytis, o tikrai yra galimybės, laukiam, kviečiam, dabar prie didžiųjų centrų stovi autobusas, kuriame galima vakcinuotis, labai džiaugiuosi, kad tenai tendencijos yra palankios, jeigu iš pradžių būdavo prie Žalgirio arenos, kad paskiepydavom prieš krepšinį 50-60, tai dabar
prie Megos vakar paskiepijom 174 žmonės. Tai panašu, kad tos mūsų pastangos, mūsų ir miesto galvų pastangos duoda vaisius. Apie tą mobilų vakcinavimo centrą, kas yra autobusas, ar ne? Taip. Šiek tiek plačiau, žmonės, kurie ar negirdėja, ar nežino, pamatė autobusą, ką jie gali daryti, kaip skiepytis ten ir kur tą autobusą galima rasti. Autobusas, buvom jau Urmo bazėje, buvom prie Megos, būsim prie Akropolio, prie Aleksoto iki visose didelėse populiariuose žmonių susirinkimo vietose. Tai jeigu pamatot autobusą, tai reikia elgtis natūraliai. Jeigu matai tinkamą autobusą, jį įlipi. Pas mūsų net talonėlio žymėti nereikia. Tai va, jeigu pamatot, tai prašom, kviečiam. Tikrai turim vakcinų, turim puikias sąlygas tenai užtikrinę. Yra naujutėlaitis autobusas iš Kauno autobusų parko. Čia pasirūpino savivaldybė. Yra kondicionuojama, yra išlaikomos visos higieninės normos, taip kad saugiai, drąsiai visus kviečiam į autobusą. Dokumentą kažkokį žmogus turi turėti, norėdamas pasiskiepyti? Taip, asmens dokumento reikia, todėl kad jeigu nori turėti ne tik tai sveikatą, bet ir kitus skiepijimuose privalumus, tai mes turim suvesti į e-sveikatos sistemą, kad praplėsti pasiskiepiusio žmogaus galimybės. Ir antrą dozę vakciną, kam reikia ar ne, irgi gali tam autobuse gauti, ne tik taip, pirmas. Taip, turim kompiuterius, mobilus yra duomenys, visą laiką mes ryšyje su e-sveikatos sistema, taip pat kaip ir vakcinavimo centre. Viskas tas pats, galim pirmą, galim antrą. Labai populiari dabar Johnson & Johnson vakcina, kur iš viso tik tai vieno reikia skiepo. Ir skaičiau, kad ganėtinai trumpai, tik tai kelias minutės užtrunka vakcinavimas būtent mobiliame punkte, ar ne? Taip, vakcinavimas vyksta tikrai labai greitai, nes jis nieko nesiskiria nuo to, kaip būtų vakcinavimo centre. Iš esmės paruoštas darbo vietas. Gal mažiau vaikščioti kaip vakcinavimo centre, tai gal didelį atstumą. Mažiau vaikščioti, jo. Ja. Šiaip tai viskas lygiai taps pats, procedūra tokia pati. Ir Kauno savivaldybės puslapyje skaičiau taip pat, kad gali įmonės kreiptis, kad tas autobusas atvyktų ir įmonę, ar ne, tikriausiai kur didesnė įmonė, kur nori daugiau darbuotojų pasiskiepyti, ar yra tokia galimybė, ar kur taip, kreiptis verslui. Yra tokia galimybė, reikėtų pasižiūrėti tiesiog į savivaldybės puslapį, arba sukontaktuoti su savivaldybė, arba su mumis, tikrai mielai nuvažiuosim, ištaikysim laiką ir paskiepysim. Aišku, norėtųsi, kad būtų kuo daugiau žmonių, kad nereiktų važiuoti dėl vieno, dviejų darbuotojų, nes tada kažkur kitur galbūt prie Megos nori pasiskiepyti 100, o mes važiuojam dėl vieno, dviejų. Tai logistika nelogiška būtų. Taip. Logistika nelogiška, jo. Kalbant apie verslą, kai kurios užsienio šalis jau kalba ar pradeda įvedinėti apribojimus darbuose nepasiskiepiusiems, nesiskiepintiems žmonėms. Kaip jūs žiūrite į tokią priemonę, kad žmogus, jeigu nesiskiepia, negali dirbti tam tikrų darbų? Medicinė ir visuomeninė prasme, kaip privatus asmuo, tai aš žiūriu teigiamai, todėl kad sena kaip pasaulis yra ta metodika, kad arba su meduoliu, arba su bizūnu. Tai jeigu meduolis neveikia, kartais kai kurios šalis nusprendžia imtis bizūną. Ir aš manau, kad jeigu mes pagalvotumėm apie vakcinavimą, kaip apie jį reikia galvoti, ne tik tai kaip asmens apsisaugojimo priemonė, bet ir kaip visos visuomenės apsaugojimo priemonė, tai yra pagrįsta. Iš tikrųjų, juk jeigu vairuotojas nepraeina sveikatos patikrinimo, bet koks vairuotojas, tai jis negali toliau vairuoti automobilio, tam mes turim savo darbo medicinos centre ir niekas nesako, kad jis yra diskriminuojamas, jeigu jis nemato, negirdi ar dar kažkas. Tai lygiai taip pat, arba gal net dar labiau, tarkim, viešajam transporte arba aptarnavimo sferoje, tai jeigu žmogus negali apsaugoti su juo kontaktuojančių daugelio žmonių, tai yra pažeidžiamos tų žmonių teisės, tai šitoje vietoje aš manau, kad tai yra pagrįsta, protinga
Bet be abejo, čia yra vyriausybės sprendimas, kokiu priemonių imtis. Nes ar jums netrodo čia toks daugiau filosofinis klausimas, kad mes priėjome tą sąmoningumo ribą? Ta dalis visuomenės, kuri suvokė ir suprato, na, jau pasiskiepijo, na, didžiąją dalimi, ir liko ta dalis visuomenės, kuriai jau gražų žodžiai, įtikinėjimai, na, nebeveikia. Ir kaip sakote, jau reikia griebtis bizūno, ko gero. Nes vėl sėdėsime karantine, apie ką kalba jau ir premjerė Šimonytė, kad rudenį gali būti vėl karantinas, vėl apribojimai. Taip, dėja, taip. Tai visi, kas norėjo ir kas nori, tikrai gali pasiskiepyti ir labai kviečiam taip pat būti pilietiškais, pagalvoti apie tuos vyresnio amžiaus žmonės, apie vaikus, apie kitus, kurie dėl kažkokių priežasčių negali pasiskiepyti ir kuriam net ir lengva forma COVID-as gali būti pražūtingas, pagaliau apie ligoninės, kurios vėl bus užpildytos daugiausiai žmonių iš to 50% nepasiskiepijusių. Ir suprasim, kad kuo mažesnis bus tas procentas, tuo daugiau liks vietos normaliam ligoninių darbui. Ir ne tik tai covidinių palatų ir covidinių skyrių, bet taip pat ir normaliam, paprastiem, kasdieniniam, rutininiam tyrimam, gydymui, ką iš tikrųjų, ko pasekmės jaučiam nuo tik pasibaigusio karantino laikotarpio. Ir matom ir mirčių statistiką žiaurę, ir sergamumo statistiką užleistus atvejus. Tai suprasim, kad visų mūsų pastangomis ir sąmoningumo dėka mes galim to išvengti. Mes turim tam visas priemonės. Tik tai ateikit ir pasiskiepykit. Ir viskas. Aš kaip tik norėjau akcentuoti medikų darbą, nes apie tai dabar mažokai kalbama. Na, didvyriai pirmose fronto linijose, kai buvo kalbama, padėkojom ir pamiršom, atrodo. Vėl ateina ruduo, jeigu vėl bangos, vėl didėja susirgimų skaičius. Pirmiausia, šiuo atveju jau, aš jau tų žmonių, kurie nesiskiepė, na, jie patys savo likimo kalviai renkas, ar ne? Bet medikai, kurie dirba tą darbą ir kurie negali suteikti planinių medicinių paslaugų kitiems žmonėm, turi rengtis visus tos kostiumus ir taip toliau. Kuo jie yra kalti, kad aš netgi skaičiau tokių siūlymų, kad jeigu žmogus nepasiskiepė nuo COVID ir susirgo COVID, atsigulė ligoninę, na tai ir susimokėk tada bent jau už gydymo paslaugas, šitokie, žinau. Sunkiai gal su įstatymai suderinami, bet kaip tokie variantai. Nes ką ir sakau, tas sąmoningumas jau ne apie sąmoningumą, ko gero kalba. Kas norėjo išgirsti, tas išgirdo. O yra žmonės, kurie su to tiesiogiai susiduria ir nuo to tiesiogiai nukenčia būtent jūsų profesijos atstovai. Jo, tai iš esmės yra čia perdėtas, turbūt tas perlinktas tas individualizmas, kad tik tai aš, o negalvoju apie kaip mes. Nes žmogus yra visuomeninė būtybė ir negali gyventi be kitų, tai reikėtų apie kitus ir pagyventi. Pagalvoti, o kas liečia gydytojus, tai be abejo krūviai didžiuliai ir tikrai dar nepailsėjom, nes na, visą laiką būdavo nepasistengit. Tai ir sekmadienį dirbam, ir per šventės dirbam, kad tik tai daugiau paskiepyti, kad tik tai daugiau ištestuoti, kad tik tai būtų visiems geriau. Ir taip žmonės, aišku, pavargė, bet džiaugiuosi, kad mes jau nuo gegužės mėnesio mūsų poliklinikoje paslaugos yra pilnai atstatytos, daugiau kaip 100% jau vėl viršėm sutartinius paslaugų kiekius, ta prasme, kiek turim sutartį su teritorinėm ligonių kasom, tai pacientai sugrįžo, pacientai lankosi ir iš tikrųjų tai ir nemažai ir teigiamų dalykų atnešė, tarkim, žymiai daugiau disciplinos. Kai nebegalima atvykti be registracijos, žmonės ir pradėjo nebeiti be registracijos. O anksčiau turėjom didelę bėdą, kad žmogus ateina savo, kada užsimano, tokiu būdu susidaro tos didelės eilės, gyvos eilės, nepasitenkinimas, tai žymiai daugiau disciplinos, žymiai daugiau dabar darome nuotolinių konsultacijų. Sakykime, jau niekas neina įsirašyti vaistų, tai nuotoliniu būdu pratesiami vaistai, nuotoliniu būdu išrašomas elektroninis receptas, žmogus nuina tiesiai į vaistinę ir pasiima. Tai jeigu anksčiau tai buvo tik tai, na, tokių galbūt labiau žmonių labiau jaunesnių, galbūt labiau susipažinusių su technologijom, dabar tą daro visi. Tai tam tikrų ir gerų dalykų. Racionalumo išmoko, drausmės, kaip sako. Tai. Pagaliau ir teisinis reglamentavimas. Na, daug tų nuotolinių paslaugų mes neteikdavom ne dėl to, kad nebuvo jų poreikio, tiesiog jų reglamentavimas buvo labai
komplikuotas. Bet pasibeldusi pandemija privertė, aiškiai, ir biurokratus greičiau pajudėti. Jie greičiau pajudėjo ir mums visiems to geriau. Kokia situacija vakcinavimo centre Ledo rūmuose dabar? Kiek žmonių atvyksta ir kas gali atvykti? Vėlgi kalbam apie tą paraginimą ar ne, tikriausiai pareklamavimą, priminimą, kad tai va tai papasakokit, kada ten durys yra atviros ir kas gali atvykti ir skiepytis. Jo, tai vakcinavimo centras veikia, šiuo metu dirba darbo dienomis, nes savaitgaliais poreikio nėra. Dabar vakcinuojam šiandien 900 žmonių, kai mūsų galimybės yra 5000 ir daugiau. Didžiaja dalim tai yra revakcinacijos. Nedaug žmonių ateina dėja pasiskiepyti, tai dabar, sakykime, atėjusių savanoriškai arba neregistruotų žmonių, kai pas mus būna ketvirtadienį tokia atvirų durų diena, tai į vakcinavimo centrą ateina mažiau negu į autobusą. Tai ketvirtadienį, atvirų durų diena, tai reiškia, taip, kad visi nes... Galima ateiti nesivakcinavus. Tai čia neužsiregistravus galima ateiti ir priimsim. Tai čia ketvirtadienis tai yra diena. Kitomis dienomis reikia registruotis. Kitomis dienomis stengiamės išlaikyti tvarką, drausmę, kad tas mūsų centras veiktų taip gerai, kaip apie jį atsiliepia visi kauniečiai, sklandžiai ir organizuotai. Galiu patvirtinti, pats buvau iš ties labai, dar buvau, kai daug žmonių skiepėsi. Dabar ko gero tų gyvų eilių laukia nelabai ir belikia, ar ne? Nelabai, tik tai atsitiktinai gali būti. Ar iš ryto, pavyzdžiui, žmonės atvyksta, ar per pietų pertrauką kartais atvyksta, vienas biškį panksina, kitas biškį pavėlina. Tai. Bet, žinot, kai mes 5 ir 6 tūkstančius skiepėdavom per dieną, tai tie 900, kaip jie be atvyksta, vis tiek paskiepiam bėlių. Tai Ledo rūmai jau per dideli yra, kada, ne nuo jūsų valios, ko gero priklauso, bet kada tie Ledo rūmai. Ne per dideli, besiskiepijančių yra per mažai. Bet tas skaičius vargu ar jau pradės augti. Na, ne, pažiūrėsim, aš manau, ar ties mokslo metai, daug diskusijų apie tai, kad nori grįžti studentai, nori grįžti moksleiviai gyvai. Ir manau, čia bus sekantis toksai stiprus postumis. Ir pastebėjom, kad, tarkim, žmonės pasidarė drausmingesni. Tėveliai dabar ateina ir atsiveda vaikučius tikrinti sveikatą jau ir šiuo metu, kai anksčiau būdavo, žinot, paskutinė naktis prieš egzaminą. Jau prieš rugsėjo pirmąją visi subėga didžiausios eilės. Ne, dabar karantinas išmokė to, kad reikia planuoti ne tik tai savo gyvenimą, bet ir padėti gydytojams planuoti jų gyvenimą. Nepageidaujamos reakcijos po vakcinavimo. Vėlgi tema, apie kurią dabar jau rašoma su ganėtinai tiksliais, kaip suprantu, moksliniais duomenimis, ar ne? Čia, aišku, mūsų žiniasklaida vis pasistengia, kai skaitai, kad fiksuoti ten miokardito atvejai ir paskui jau tik straipsniai randi, kad 0,21% 0,21% tik tai nuo bendro vakcinacijos skaičiaus procentinė išraiška nepageidaujamos reakcijos, bet visgi, ar susidurėt ir su kokiamis nepageidaujamomis reakcijomis po vakcinavimo? Nu, su tokiam dramatiškom nepageidaujamom reakcijom mes, ačiū Dievui, nesusidūrėme. Mums nebuvo tokių fiksuota. Apskritai, tų visų garsių didelių miokarditų ir taip toliau. Man susidaro įspūdis, kad jų dažnumas neviršyje normaliai populiacijoje įvykstančių. Vis tiek miokardo infarktai dėja, bet įvyksta. Širdies lygos dėja, bet įvyksta. Kiti dalykai įvyksta. Ir gal tai sutapimas, gal tai tiesiog kažkokia įtampa išprovokuoja. Buvo visokių hipertenzijų, kažkokių reakcijų, kad žmogus taiga pakyla spaudimas dėl susinervavus, išsigandus. Labai individualiai reaguoja tikrai organizmai ir net negalėtumėm kažkokios nustatyti koreliacijos tarp vakcinos rūšies. Labai individualiai. Vieni į pirmą dozę labiau sureaguoja, kiti į antrą dozę. Vieni vienus, kiti kitus. Kai kam iš viso praeina tik tai paskaudėjimų dūrio vietoje, kaip pavyzdžiui man. Bet tikrai pasakysiu taip. Nesiskiepyti yra pavojingiau negu skiepytis, tą galėtų paliūdyti dėja, bet jau 9000 Lietuvos gyventojų.
kurie numirė nuo COVID. Su tokiais skaičiais nepasiginčiasi. Taip. Trečioji vakcina, ar ne, laukia tas jau su Delta atmainom ir taip toliau. Jūsų nuomonė, bus reikalinga, padės, kaip apskritai tos atmainos. Na, tas virusas irgi mutuoja ir tikėtina, kad tų atmainų dar sulauksime įvairių ir sudėtingesnių. Kuo daugiau paliksim virusui galimybių plisti populiacijoje, tuo didesnė tikimybė, grinai aritmetinė, statistinė, kad atsiras greičiau, daugiau ir pražutingesnių atmainų. Tai čia vėl kartuojos kaip papūga, bet skiepytis. Dėl trečio skiepo kol kas oficialių rekomendacijų mes neturime. Izraelis jau pradėjo skiepyti trečią dozę, bet tų rekomendacijų nėra todėl, kad mes ligą pažįstam tik tai pusantrų metų. Tai pasakyti, kaip suveiks vakcina, tarkim, po 2,5 metų, mes dabar negalim. Nėra laiko, dar neturim to. Teoriškai mes galim spėlioti, teoretizuoti įvairiai, tačiau sužinoti kaip, laukiam dabar Pfizerio duomenų apie imunitetą po praėjus metams nuo paskiepijimo. Laukiam, turėtų jie jau turėtų būti. Jau net būti. Apie ten birželį buvo kalba. Taip, ir dabar tada galėsim daryti išvadas, bet be abejo, apie tai kalba tikrai ir medicinos bendruomenė, apie tai kalba ir reguliatoriai, ir ministerija, vyriausybė. Visi tikrai rūpinasi ir kai tik tai turėsim mokslo pagrįstų žinių, tikrai neužtruksim, nes jau tikrai nebijom, kad jeigu reikės trečio skiepo, vakcinų turim, įgūdžius greitai ir daug vakcinuoti turim, tai tik tai noro reikia. Ir nurodymų. Ir sveiko proto. Taip. To ir palinkėkime vieni kitiems. Ačiū Jums už šį pokalbį. Ačiū, kad žiūrėjote. Čia buvo Kauno dienos studija ir iki pasimatymo kitą kartą.